Kelmės kultūros centre minint Laisvės gynėjų dieną surinktas teatralizuotas minėjimas dokumentai liudijimai atgarsiai. Kelmės rajono savivaldybės mero pavaduotojas Egidijus Uksas sakė, pats didžiausias 1991 sausio dienų laimėjimas yra tai, jog nepriklausomoje Lietuvoje jau užaugo karta, kuri kūrė visai kitokį gyvenimą, nei kad kūrė mano karta, nei kad kūrė mano tėvai. Visus sveikinu su Laisvės gynėjų diena, kuri yra laisvė daryti gerą. Ir kiekvienas esame laisvas susirasti tam draugų, susirasti bendraminčių, tad darykime gerą visiems, sakė Kelmės rajono savivaldybės mero pavaduotojas Egidijus Uksas. Teatralizuotame minėjime dokumentai liudijimai atgarsiai buvo minimos sausio 13-osios aukos, skaitomi 14 žuvusiųjų artimųjų atsiminimai atgarsiai, demonstruojama LRT archyvinė vaizdo medžiaga. Dainavo Kelmės kultūros centro folkloro ansamblis Taduje, vadovas Osvaldas Gerbenis. Kelmės Algirdo Lipeikos menų mokyklos solistė Urtė Marija Laurinavičiūtė, vokalo mokytoja Asta Barčiauskienė. Grojo Algirdo Lipeikos menų mokyklos liaudės instrumento ansamblis, vadovė Dalia Miliauskienė. Sausio 13-osios žuvusiųjų artimųjų liudijimus skaitė ir minėjimo kompoziciją apjungė Kelmės kultūros centro mėgėjų meno kolektyvas Neskliausteliuose taktiški, kartu su Kelmės kultūros centro režisierė Sandra Zakarienė, Kelmės kultūros centro mėgėjų meno kolektyvo vadovė Rasa Šiaučiūnaitė.